Kelionė prasideda nuo pasiruošimo. Renkamės būtinus daiktus, kurių dažniausiai būna per daug, vos telpa į lagaminą, bet visi būtinai reikalingi. Po to skubame į oro uostą, norime kuo greičiau pereiti patikrą, sėsti į lėktuvą ir leistis į kelionę. Tad civilinės aviacijos administracijos saugumo skyriaus vyriausiai specialistė Jurgita Petkuvienė kalbamės, kaip tinkamai paruošti bagažą be kliūčių pereiti patikrą ir su gera nuotaika leistis į kelionę. Pasak Jurgitos, nereikia pamiršti, kad galioja tam tikri apribojimai. Jau oro vežėjas pateikė informaciją, kokie draudžiami daiktai yra rankinėme bagaže keleivio ir kokie registruotame bagaže. Visą tą informaciją jums prireikus galit pasižiūrėti Europos komisijos įgyvendinimo reglamente 1998/2015 metų, kur yra nurodyti pagrindiniai daiktai draudžiami rankinėme bagaže, tai yra sprogstamosios ir padegamosios medžiagos, amato įrankiai, aštrus ir labai buki daiktai, taip pat svaiginamieji įtaisai, skysčius, kuriuos jisai gabenasi rankinėme bagaže, elektroninius įtaisus, jis turėtų išimti atskirai iš rankinio bagažo ir pateikti prieš patikrą atskirai nuo rankinio bagažo. Taip pat patikros metu jis turėtų klausytis aviacijos saugumo nurodymų ir neatlikti kažkokių veiksmų, kurie tik sulėtintų procesą. Rankinėme bagaže skysčiai yra ribojami ir vienam keleiviui leidžiama yra įsinešti 1 litro plastikinį sandariai uždaromą maišelį, kuriame gali būti sudėti ne didesnėse kaip 100 ml talpose indeliai. Ir visos šitos talpos turi lengvai sutilpti į plastikinį maišelį. Tas ribojimas nėra taikomas šeimoms skrendantiems su vaikais, kadangi suprantama, kad skrydžio metu vaikui reikalingas maistelis ir tada keleiviai skrendantys su vaikais pateikia tuos turimus skysčius prieš patikrą ir aviacijos saugumo darbuotojai patikrina juos ir leidžia keleiviams neštis kartu į saloną. Pateikti skysčius pateikti turėtų prieš aviacijos saugumo patikrą, tai reiškia atėjus prie patikros ir dedant lagaminus ant transporterio, jie turėtų būti išimami iš rankinio bagažo ir pateikiami atskirai dėžutėje. Tačiau ar visi teisingai įsivaizduojame, kas yra skystis? Tai noriu pabrėžti, kad visi gelio konsistencijos gaminiai yra traktuojami kaip skysčiai ir tarkim tokie dalykai kaip dantų pasta, pudra yra traktuojami kaip skysčiai ir jie turėtų būti dedami prie keleivio turimų skysčių. Pašnekovė atkreipė dėmesį, ką turėtų žinoti žmonės turintys tam tikrų sveikatos sutrikimų ir kokios taisyklės galioja vežantis vaistus. Tie keleiviai, kurie turi sveikatos sutrikimų, pavyzdžiui, kaip keleiviai turintys implantus ar su širdies stimuliatoriais, turėtų aviacijos saugumo darbuotojus įspėti iš karto, tam, kad aviacijos saugumo darbuotojas galėtų atlikti patikrą pritaikytą būtent jam. Dėl vaistų nėra reikalavimo, kad keleivis turėtų receptą, bet tam, kad procedūros praeitų sklandžiau, aviacijos saugumo darbuotojams kiltų kuo mažiau klausimų, ar jums reikalingas tas vaistas ar ne, tai patartina turėti su savimi gydytojo receptą, kur nurodoma, kad būtent jums reikalingas tas vaistas. Bet reikalavimo tokio nėra. O štai keletas patarimų tėveliams. Ką norėčiau pabrėžti, kad daugeliu atveju tokie nekaltai atrodantys daiktai kaip žaisliniai šautuvai, kurie
reikalingi vaikui užimti kelionės metu, jie yra traktuojami irgi taip pat kaip draudžiami daiktai vežti orlaiviu, kadangi su jais galima įvykdyti neteisėtą veiką, tai yra grasinti, galimas ir orlaivio užgrobimas, todėl į tuos dalykus reikėtų žiūrėti labai atidžiai ir dedantis bagažą. Patikros metu reikia laikytis numatytų instrukcijų, nes kartais ne vietoj sakyti pašmaikštavimai gali baigtis ir labai liūdnai. Skrendant reiktų nepamiršti tinkamo ir disciplinuoto elgesio kelionės metu, pradedant nuo aviacijos saugumo patikros ir tęsiant viso skrydžio metu. Tai yra tokie pašmaikštavimai, kaip taip rankinėme bagaže turiu sprogstamojo įtaiso imitacija, kitaip tariant bomba, paprastai baigėsi tikslo nepasiekimu, kurį keleivis yra susiplanavęs. Dažnai ir administracinė arba baudžiamąja atsakomybė. Orlaivyje galioja panašios taisyklės kaip ir patikros metu. Įsėdus į lėktuvą ir skrydžio metu būtina klausyti įgulos instrukcijų. Patartina vos tik įlipus keleiviams atidžiai įsiklausyti į įgulos instrukciją, kurios metu yra pranešama, kas keleiviams yra draudžiama. Tai yra tokie dalykai, kaip nusiimti saugos diržus, kada jie turėtų būti segimi. Draudžiama rūkyti, vartoti savus atsineštus alkoholinius gėrimus. Ir į tuos dalykus turėtų būti žiūrima labai rimtai, kadangi nesilaikymą šių reikalavimų yra įgulos vado nurodymų nesilaikymas ir užtraukia administracinę, o kartais baudžiamąją atsakomybę. Dažnai pasitaiko tokių atvejų, kada keleiviai vis dėlto neiškentė ir manydami, kad dėl vienos surūkytos cigaretės tikrai jiems niekas negrės ir niekas nepastebės, užėję į tualetą užsirūko, ko pasekoje suveikė signalizacija. Ir dažniausiai keleivis yra užtinkamas tualete rūkantis, dar nesukėlus sunkių aviacijos saugumo pažeidimo. Tai yra tai, kad galimas gaisras, kurio pasekmės galėtų būti labai skaudžios. Ir tas keleivis tokiu atveju yra, jeigu kelioniai besibaigant perdėdamas atsakingom institucijom vos tik atskridus, arba įgula turi tokią teisę, jeigu nustato, kad tikrai yra pavojingas keleivis ir jis gali kelti grėsmę, lėktuvą tupdyti tiesiog artimiausiame oro uoste. Gal tai ir užim šiek tiek daugiau laiko, bet dėl saugumo ir patogumo pasistengti tikrai verta. Dytė Česekaitė, Arūnas Artanavičius, Alkas LT.